Visi sveiki kanalo žiūrovai. Tęsime Let's Play. Žemėlapyje Sosnovka. Ir kaip praeitoje dalyje minėjau, mums trūksta būtinai trašų barstytuvo. Už kadro atlikau keletą darbelių. 14 lauke pasėjau miežius. 19 laukas sukultivuotas, sėsim kviečius arba rapsą, kaip sakant, kanolą. Matau, kad turime nedaug pinigų. Gal parduosim kažkiek derliaus. Bet pirmiausia, važiuojame iki parduotuvės, žiūrėsime trąšų barstytuvą. Tai mes parduotuvėje išlipom. Užeinam, pažiūrėsim, ką mums menedžeris pasiūlys. Tai prašau, barstytuvai. Amazonas. Amazonas 14 tūkstančių, mes tiek neturime. Vernelendas 4,5. Ir likt su 400, jeigu jį pirkt, nelabai kažką. Pažiūrim iš senesnių. Yra rusiškas. Bobruisk, Selmaš. Darbinis plotis 20 metrų. Talpa 800 litrų. Kvernelendas kitas brangus yra. Agromaš 26 metrų darbinio pločio ir 1000 litrų. Gal pirksime Bobrus Kalmaš pirmai pradžiai, bus gerai. Ok. Žiūrim, ką turim. Na, senas, rudyjas. Bet svarbiausiai, kad veiktų. Grįšim iš į fermą ir išbandysim. Yra prikabinimas priekabai. Labai gerai. Galėsime laukus temptis priekabą su trašomis, su trašomis sėklom.
kūro. Kai užsidirbsim pinigų, tai mums leis nevažinėti kas kart namo, papildyti barstytuvus, sėjalkas ir taip toliau. Taip, trašas pilnasi. Pirmą važiuosim gal į 14 lauką, nes ten pasėta. Jeigu mes netręštume, prarastume pusę derliaus. Tai yra labai blogai. Prarastume pusę pinigų. Vėl naudosiu modą GPS. Spaudžiame raidę, jis automatiškai nustato plotį. Padarome taip. Įsijungia GPS su kairių kontrų ir W. Ir ką, pirmin. Kai turėsim gyvulių, stengsimės viską trešti natūraliomis trešomis, tai yra mėšlo sakutomis. Tai leisime sutaupyti pinigų ir nenaudoti cheminio trešimo. Bet tas dar bus negreit. Patį darėme su 19 laukų. Pats netyčia nuspaudžiau.
клавиша. Planuose turiu nupjauti du medžius, kurie maišo 19 plaukė dirbti, bet dabar kol kas nebegaliu, nes paprasčiausiai neturiu technikos jiems sutvarkyti. Jeigu pjūklas ten kainuoja apie 1000 eurų nupjauti, o priekaba dabar nebeatsimenu, bet gerokai daugiau, kadangi mes neturim tiek pinigų, teks dirbti kol kas taip. Galimėtų sėti 19 laukia kanolą, bet kadangi bus mum ateityje reikalingi šiaudai, tiesiog arba jos dabar galimės parduot, arba sandėliuot, tai vien dėl to nesėsiu kol kas. Taupysim pinigus. 23 laukui, 23, 25 ir 28, kad ateityje mes galėtume išpjauti medžius, suart ir sujungti juos visus į vieną. Turėsime didelį lauką prie pat namų. Kas mūsų kiemas skurdžiai atrodo. Technikos nieko neturim. Du traktoriai. Bet įsigijom jau purkštuvą. Oi, sumaišiau purkštuvą, barstytuvą. Taip, kabinam. Ir dabar užsiimsim sėjimų 19 lauką. Sėsime kviečius. Sėsiu su modu Kursplay. Nes mes užsiimsim kitais reikalais, važiuosim pievos žiūrėti. Taip, einam į šitą ikoną, spaudžiam 19 markerį. Jeigu vykdot sėjimą ir trešimą, eina šitą ikoną, ne šitą. Tada einam čia,
mūsų 3 metrais siejamoji. Ir dabar labai svarbus momentas, tai yra pradinis kampas lauko, nuo kurio jūs pradėte darbus. Čia va, mūsų yra 19 laukas, tai mūsų pradinis kampas yra šiaurės vakarai. Čia ir vedam. Northwest. Ir mes važiuosime į tą pusę, tai į rytus. Į east. Generuojam kursą. Čia padarome, kad apvažiuotų pirmą du ratus aplinkui lauką. Tada čia darysim kombinuotą kursą, einam į kursus. Ir yra mano įrašytas kursas 19 sėklos. Spaudžiam ant papkės, atsiranda apačioje kombinuotas kursas. Ir pradedame nuo pirmo taško. Žiūrim, kaip veiks. Kodėl čia taip jis suveikia, nebežinau, bet man atrodo jis pradės nuo kitos pusės sėt. Tas 19 sėklos įrašytas tam, kad pasibaigus sėklom jis automatiškai nuvažiuos namo pasipildyti sėklų. Jis dabar turėtų apvažiuoti aplink lauką du ratus. Darau tam du ratus, nes su 3 metrų sėjamoje lieka galai nedasėti ir reikia tą daryti pačiam. Sprendė neapvažiuoti ratų. Tada sustabdom kursą. Darom viską iš naujo. 19 markeriai. Čia viskas gerai, generuojam. Ir 19 sėklos. Dabar reikia leisti nuo pirmo, o nuo arčiausio taško. Taip, yes. Sėdėm į šitą traktorių, važiuosim įrašinėti pievos kursą, kad ateityje pats darbininkas suprastų, kaip šienauti, kad nereiktų patiem vargti, šienauti, vartyti, įvolus, suvaryti šieną. Ir galų gale parvežti namo. Tikiuosi čia teisingai važiuoja. Taip, viskas čia gerai. Štai mūsų pieva, kurią šienausim ateityje. Pradėsim įrašymo kursą. Na, sakykime, čia spaudžiam su dešiniu, atsidaro kursplėjus.
Ir pradedam start course recording. Atsiranda ikonas rodyklė. Stengiamės laikyti traktorių per vidurį. Per vidurį krašto pievos. Tai baigime važiavimą. Na ir čia spaudžiam stop ir išsaugom. Saugoti kursą va čia. Užrašome. Pievos. Dar. Gerai. Užrašom pievos markerį ir žinosime, kad čia yra skirta šienavimui, vartimui, volavimui, taip pat surinkimui šieno. Tai. Spaudžiam ant diską, kursas įsaugotas. Štai kaip jis atrodo. Taip. Naikinam kursą. Taip, grįžtam namo. Žiūrėsim, kaip kurs plėjus darbininkui sekasi sėti. Senas zetras netraukia. 31 km. Gal dar pabandysim šitoje dalyje išvežti grūdus, pasižiūrėti kokias kainas. Nes reiktų nusipirkti šienapjovę. Štai galvoju. Arba taupyti 23 lauką. Nu, planų daug. Arba presą, kad galėtume su prieštuotų šiaudus vežti ir visą tai paversti į mėšlą. Tai. Kuris plėjus kaip ir sėja. Bet kodėl jisai čia paliko, tai nelabai supratau. Kodėl jis čia taip nusprendė. Ai, aišku. Kiek suprantu, jisai baigęs darbą, apvažiuos du ratus ir užsies. Čia va kas neužsieta. Pagal idėją taip turėtų būti. Gerai, bėgam namo, žiūrėsim, kiek turim derliaus. Seni bokštai surūdyja. Taip.
Taip, kviečių turime 21 toną. 21 toną. Ir. Taip, miežių 8, kanalo 8. Taip, aišku. Ir kas už kviečius daugiausiai moka? Čia buvo kaina 683 beikeri. Ir grain elevator 683 ta pati. Vėl mažesnė. Transport company. Village grain elevator. Transport company net neperka. Malūnas. Grain elevator. Vešim. Labai beikeri. Ok, pasižiūrim, kur jie randasi. Village grain elevator. Galim vežti beikerį. Štono virš 600. Kaina stabili, nei krenta, nei kyla. Taip. Pirmas derlius ir pirmas išvežimas. Pagaliau gausim pinigėlių. Penkiolika tonų priekaba. Traktorius jaučia. Ganėtinai sunkiai. Tempia, įdomu, kaip bus toliau. Penkiolika tonų nėra daug. Ai, turėtume čia vežti rastus pridavimų. Bet aš su mišku stengsiuos neužsijimt, nebent tik tai. Jei maišys mūsų darbui kažkokie medžiai, turėsim išpjausti. Ojojoj, kaip į kalną sunkiai, 9 km per valandą. Davai, davai. O, Niva. Hutok. Čia kaimelio pavadinimas. Taip. Ir lemtingas momentas. Pasižiūrėsim, kiek mes gauname už priekabą. Už priekabą gavome virš 10 000, kas nėra blogai.
Tai. Na, nuo kalno ką tik išvystys. 32 km. Skrendam. Skrendam namo. Pabandom gal kitą kelią pasižiūrėti. Oi, kaip sunkiai jiems sekasi į kalną važiuoti. Čia kelias bus dar tolimesnis. Jojo. Jis sako manėmės kelio dėl to kelio. Šio žaidimo tikslas, šito let's play'us tikslas gal būtų toks. Užsiveisti bent 500 karvių. Laukus trešt. Vien tik tai natūraliomis trašomis, mėšlus rūtomis ir kad nenaudot chemijos tipo ekologinis ūkis. 6 tonus. Nu tai gal ir paliekam tas 6 kol kas. Pasižiūrim kaip sekasi sėt. Ai, va kaip tik. Kaip tik įsivažiuoja kursas namo pasipildyt grūdų. Pažiūrėsim ar tai pavyks. Aišku, jį nemaišys tas traktorius. Reikia man jį patraukti. Štai, jis automatiškai prisipildė grūdų ir vėl važiuoja. Važiuoja 19 lauką. Galima pasižiūrėti kursą. Tai kaip jis atrodo. Nuvažiuos prie stop konos ir turėtų grįžti kur baigė sėt. Matome kur baigė sėt. Na ir dabar turėtų suveikti. Viskas tvarkoja, viskas tvarkingai dirba. Vienam žaidžiant be kurs plėjus, tai nėra patogu ir užima daug laiko. Jeigu žaidimas netampa malonumo, o rutina, tai nėra prasmės žaisti. Įdomu, kokią kainą 23 reikia nubėgti pasižiūrėti. Apie kokią sumą orientuotis. Ką parduoti. Net nežinau, gal šieną apie pradžiai nusipirkt. Taip. O, 129 200 eurų. 4,3
3,2 hektaro. Jo, aišku. 129 tūkstančiai. Zeturiukas sėja gal. Galima techniką nuplauti. Į autoplovyklą užvažiuoti. Štai parašyta aftamoika. Įdomu, ar pinigus atskaičiuoja už plovimą ar ne. Štai technika švari. Sekančiai daly įrašinėsim kursą grūdams iš 14. Lauko dar nėra įrašytas. Gal ir įdėsiu video, kaip naudotis krusplėjo atskirais momentais. Sakykim, sėjimų, trešimų laukų. Kaip kombainas gali privažiuoti prie paliktos priekabos ir pats išpilt grūdus. Kaip šienaut laukus, ta prasme, žolę vartyt ir kaip kursplėjus veikia su krautuvu. Pasistengsiu įdėti šitos video artimiausiu metu. Taip. Na. Kaip ir serijos laikas baigėsi. Komentuokit, prašykit komentarus, siūlykit žaidimo siužetą. Šiam kartui tiek ir susitiksime kitoje dalyje. Iki.